Purkštuvas pastatytas į vietą. Finito su purškimais. Pabaigiam trumpint kviečius. Dabar einu atsikabinsiu purkštuvą. O atsikabinę purkštuvą kabinsime šienapjovį, važiuosim šienaut. Norim pasiimti koją. Nesinai palikta angarė, o į angarą jau nebestatom purkštuvą, nes tuo reikės varyti. Varyti visus va šitus abu dulau. Šiaip, iš tikrųjų, ieškosim porą žmonių, tikrai ieškosim porą žmonių, tai galit, aš apačioj aprašyme paliksiu savo elektroninį paštą bei numerį, jeigu ką skambinkit, kas norit, gyventi yra kur, tai su patogumais truputį praščiau, bet tualetas vanduo yra. O ieškom tokio, kuris galėtų ir su kombainu pakult. Su kombainu pakult. Turėtų visas kategorijas. Bent ar du ir SZ, kad su kombainu ar traktorium. Bei ieškosim ir sezoninio darbuotojo traktoriui pavairuoti ir sandėlį pabūt. Tai jeigu norit kas, tikrai parašykit, kažką susitarsim, atvažiuosim, pasikalbėsit. O dabar aš pasijėmu dovanų prūkštuvą. Lemba, su viena ranka ir blogai reiktų filmuotoje nusisamdyti. Stageliu, kad nelytų ant ufiškio. Viskas. Galima važuoti. Varysim traktoriaus plat. Nes žiauriai baisus. Bet langus greitai nusisausant. Bus ledas. Plovio. Skaitosi. Dalekai gerai valo.
papurški su koncentratu, pavalai su šluoste. Ir nusausim. Viskas langas nuvalytas. Off. Dar nėra tekę šienau traktu. Ruošiamas laukų dienai, kad būtų gerai praeit. Argi gaila? Aišku, kad negaila. Paskutinį lauką šienauja, bet mano šienapjūtė bus baigta oficialiai iki javapjūtės pabaigos, nes po javapjūtės reikės visus griovius iššienauti vėl. Kiekvieną metą pradėjau dabar šienauti ir gražu ir naudinga. Ir patiems smagiau prie lauko privažiuoti. Jau trečias sezonas, per pirmą sezoną labai daug apsidaužė, nes visus reikėjo akmenį susirinkti ir visokius kuoliukus ir taip toliau. Kol išsilyginom, tai noriu lyst dabar po apačią, bet tų plaktuvų tai jau ne per daugiausiai likę. O šienauja vis tiek ganėtinai, aš sakau, kad labai gerai šienauja dar kaip tokie plaktukai. Čia yra Maskijo, pirkom tada iš Evos, nežinau, turi, neturi jie dabar tą brandą, bet čia kaip Gaspardas tas pats, man atrodo, jo. Taks, taks, taks. Viskas, ačiū, kad labai žiūrėjot. Nepamirškit paspaust patinka mygtuką,
Užsiprenumeruokit kanalą, jeigu buvo įdomu. O kitą savaitę bus vienas toks special klipukas apie naująjį John Deere M serijos traktorių, taip kad jeigu kam įdomu, tai laukit. Viskas, ačiū ir iki kito video.